Šitas sprendimas yra išimtinė tarybos kompetencija pagal savivaldos įstatymą. Pagal tą patį savivaldos įstatymą yra aiškiai parašyta, ką meras gali ir ko jisai negali. Jisai negali periminėti tarybos išimtinės kompetencijos, negali kištis į ją. Tai klausimas yra būtent, kodėl buvo leista dalyvauti tose diskusijose ir koks pagrindimas yra. Audriau, supratau klausimą. Audriau, kokioj santvarkoje gyvenam, kokioj valstybėje gyvenam, galite atsakyti? Klausimas dabar jums, kokioj valstybėje mes gyvenam? Žiūrėkit, labai geras klausimas. Yra teisinė valstybė ir aš klausiu apie teisinius argumentus. Ar nuomonę galima pareikšti šioj valstybėje mūsų? Vienareikšmiškai, taip. Vienareikšmiškai. Tai va, tai vienareikšmiškai buvau ir pateikiau savo nuomonę. Ir nieko aš neperžengiau, nei atėmiau kažkokių teisių iš tarybos ir nieko. Tiesiog diskutavom diskusijoje, kaip jūs ir sakėt, dalyvavo diskusijoje. Ar gali meras dalyvauti diskusijoje? Pagal komiteto kiekvieną reglamentą darbą. Tai čia... Tai komitete negaliu, meras negali diskutuoti, nedalyvauti ir taip toliau. Nesakau, kad negali, klausiu konkrečiai dėl vieno tarybos sprendimo projekto. Tik dėl vieno, ne bendrai dėl dalyvavimo. Tai aš klausiu, ar gali diskutuoti demokratinėje valstybėje ir pasakyti nuomonę meras, specialistas, asmuo, žmogus, taip toliau. Ar gali? Jeigu jūs manęs klausėt, žinoma, taip gali, bet akivaizdu, kad... Bet meras negali. Supratau, nes jūs taip vyniojat klausimą į tą vietą. Tai aš pateiksiu raštiškai prašymą, taip pat jį ir įgarsins ir bus tada aiškiau. Jeigu daugiau atsakymų neturi, tai... Tai aš sakau, kad aš galiu diskutuoti ir aš diskutavau, o ir jūs klausėt, jūs diskutavot ir sako, taip diskutavau, o kas? Meras negali diskutuoti? Gali, bet negali kištis į tarybos kompetencijas. Aš nesikišau. Kurioje vietoje buvo įsikišimas? Gerai, tai tada... Ką meras padarė ir ką įsikišo ir kompetencija, kokią atėmė iš tarybos narių? Oficialiai raštiškai kreipiuosi į Pakruojo rajono savivaldybės tarybos etikos komisiją su prašymu ir jame išdėstau, kad Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymo, toliau įstatymo, 15 straipsnio pirmoje dalyje yra numatyta, jog savivaldybės tarybos kompetencija yra paprastoji ir išimtinė. Tuo paties straipsnio antra dalis kalba apie konkrečias išimtinės tarybos kompetencijas, kur 7 punkte nurodoma, jog taryba priima sprendimus dėl savivaldybės kontrolieriaus priėmimo į pareigas, skatinimo ir apdovanojimo priemokų, tarnybinių nuobaudų skirimo, nušalinimo ir atleidimo iš pareigų priėmimas ir taip toliau. Šių metų rugpjūčio 30 dieną Pakruojo rajono savivaldybės, toliau savivaldybė tarybos, toliau taryba, kontrolės komitetas, toliau komitetas gavo Pakruojo rajono savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos savivaldybės darbuotojo prašymą dėl priemokos padidinimo. Šiais metais rugsėjo 12 dieną komitetas, tai yra kontrolės komitetas, vadovaudomasis įstatymo 20 straipsnio 4 dalies 1 punktų numatyta teisė posėdžio metu svarstė prašymą, išklausė darbuotojo paaiškinimus, argumentus, pagrindžiančius tenkantį didelį darbo krūvį dirbant tarnyboje vienam ir visų komiteto narių pritarimu priėmė protokolinį nutarimą tenkinti prašymą ir padidinti priemokos dydį. Šio nutarimo pagrindu buvo parengtas tarybos sprendimo projektas TP numeris 41. Svarstant šį projektą dviejose tarybos komitetuose, toliau komitetai, tai yra rugsėjo 19 sveikatos šeimos ir socialinių reikalų, rugsėjo 20 ekonomikos ir finansų, posėdžių metu Pakruojo rajono savivaldybės meras Saulius Margis, toliau meras, įsitraukė į diskusijas, teikė pastabas, kvestionavo tarnybos veiklą, išsakė neargumentuotą kritiką dėl darbų įvykdymo apimties, pagal patvirtintą tarnybos veiklos planą, terminų, lygino savivaldybės administracijos darbuotojų darbo užmokesčio dydžius, priemokas su tarnybos, kuri yra nepriklausoma biudžetinė savarankiška įstaiga,
darbuotojų darbo užmokesčių ir tokiais veiksmais darė akivaizdų poveikį komiteto sprendimų projektų nutarimams, tai yra priemokos dydžio nustatymo pakeitimui, nepritarimui. Įstatymo 3 straipsnio 1 dalyje nurodyta, jog išimtinė savivaldybės tarybos kompetencija, Lietuvos Respublikos konstitucijos ir įstatymų nustatyta kompetencija, kurios savivaldybės meras negali perimti, kištis į ją, jos įgyvendinti. Savivaldybės taryba negali atsisakyti savo išimtinės kompetencijos ir perduoti jos savivaldybės merui. Atkreiptinas dėmesys, kad šio įstatymo 67 straipsnėje 4 dalyje yra įtvirtinta nuostata, jog savivaldybės kontrolės ir audito tarnybos veikla grindžiama nepriklausomumo, teisėtumo, viešumo, objektyvumo ir profesionalumo principais. Remiantis viskuo, kas išdėstytame šiame rašte, prašau tarybos etikos komisiją pradėti tyrimą dėl galimo mero kišimosi į išimtinę tarybos kompetenciją ir nustatyti, ar meras neviršijo savo įgaliojimų atlikdamas veiksmus padariusius įtaką siūlomiems projekto pakeitimams ir taip nepažeista įstatymą įtvirtintų nuostatų. Tai supratau, jūs perduosite pareiškimą etikos komisija nagrinės. Tai būtent.